galiu atsidžiaugti ir baltų pavydų pavydžiu Inetą ir Mariją, jeigu pirmą kartą bendrausite su Darium. Už tai ir pasisadinom per vidurį. Bendrausiu, tai taip visą laiką per ekraną matydavau. Va, Darius Ležauskas yra nerealus pašnekovas. Dariau, aš tai žinau, kad sakyčiau taip, jeigu kas yra Darius, santykių ekspertas, o kaip reikėtų pristatyti? Psichologas santykių ekspertas. Nu, žmonėm gal, aš tą santykių ekspertą aš tiesiog sugalvojau kažkada ir žiniasklaidą kažkurie ten prilipino, nes... Nu, tipo, tai patarė pats psichologijos mokslas, žinai, kaip... O batsiuvys be batų? Taip. Rimtai? Nu, dažnai žiniasklaida kažkaip galvoja, kad... Taip. Jeigu aš jau esu ten kažkoks psichologas ir sekasi man kai kurias šeimas išgydyti, sutaikyti taip, ar panašiai, tai mano šeimoje viskas bus labai faina, nuostabu ir gražu. Ir kartais paima iš mano žmonos interviu kai kurie portalai, ir, o jinai mėgėja sakyti visą teisybę, kaip yra, sako, ne, nu tai mes kaip visi, ne, tampu gadumų. Ir tokia teisybė, kad na, darbė, ypač jeigu turi daug klientų, tu pavargsti ir kartais jau namuose baigėsi tavo psichologinis resursas, na ir tu ne visada jau atsimeni visą teoriją, praktiką ir ką ten tik nori, ir tiesiog pabūni piktų žmogumi. Todėl na, pas mus santykiuose būna visko, kaip pas visus, tik tiek galbūt, kad kai kyla kažkokios rimtesnės problemos, na, aš greičiau galiu truputį susiorientuoti, labiau suprantu, kad aš kaltas, kad reikia kuo greičiau atsiprašyti ir taip toliau. Aš taip buvau įsitikinus, kad aš pasakysiu paskutinę šitą klausimą, net nuo kurio tu pradėjai. Arba atsivys be batų, kaip namie, kaip pas jūs namie. Tai net iš karto duodam žmonai dovanų. Gėlių. Iš karto, aš pavyzdžiui, ne, aš duosiu esminę dovaną, no, dėl ko jinai bus ramesnė šiek tiek. Tikrai, nes Romantika LT turi tokį platų asortimentą. Kaip ir čia yra labai gera dovana, čia yra... Ne, čia nėra tas nei pagaliukas, nei šaukšteliukas, nei ten kažkas. Jūs įsirinksit patys kažką. Čia yra dovanų kuponas. 5000 prekių. 5000 prekių. Nu, ta prasme. Nuo kvapų. Žimtumą turės, kurą valandų bus ramu, kol išsirinks ką. Nuo patinukų iki visokių ten, nu, šitų. Tai ten. Jo, ir kiekvienas pasižiūrė. Aš jau pasimsiu, kad nevažiuoju. Tikrai tau. Ačiū iš šio mūsų draugai Romantika LT. Užsieniečiai vyrai labai stebisi, kad lietuvaitės yra pamišusios dėl gėlių. Ta prasme, man pavyzdžiui, jeigu tu šią vazą nebemyli. Ta prasme, primetimu, aš negaliu, aš nieko su to negaliu padaryti. Manęs, pavyzdžiui, nežeisdavo, jeigu kalendoriui parašyta, darbo kalendoriui parašyta vyro gėlės, nes jau ten trečiadienis, ne? Manęs nežeidžia, man svarbu, kad nepamirštų. Man žmona pati kažkada parašė. Ai, pati yra. Tu tiesiog žmonai gėlių. Rimtai? Atsiverti, o, okay. Bet gal gerai, gal ta komunikacija yra gerai, gal tiesiog gėlės. Komunikacija visada problemas prasideda, kad aš nėra komunikacija. Bet kokia komunikacija yra gerai. Tai, ba, tai ką daryti, kad nesikreipti per vėlai? Kada yra signalas, kad jau reikia kreiptis? Kai pradeda eiti pasimatymus. Brač. Su kitais? Ne, su savo būsima antra puse. Ai, nuo pat pradžių? Aha, nes esmė kokia, ką rodo daugelis tyrimų, mes į savo partnerį suprojektuojam praeitų partnerių problemas ir bėdas. Ir psichologija, psichoterapija patarė prieš pradedant eiti pasimatymus arba kai jau pradėjai eiti ir matai, kad bus rimti santykiai, nueiti pas psichologą ar psichoterapeutą ir savo vaikystės, paauglystės ir prieš tai buvusių ilgalaikių santykių traumas ir išgyvenimus pradirbti. Jos truputį pakeisti, padaryti atleidimo įvairiausius pratimus. Bet čia kaip individas, ne kaip pora. Taip, kaip individas. Prasidės vieša asmeninė konsultacija. Grubiai sakant, truputį išsivalyti save. Tai dariau, mane... bet abu turi nueiti. Bet ne, čia labai svarbu, dėl to, kad aš niekada nebūčiau gerai nepatikėjus, kad man reikia eiti pasitarti dar tik prasidedant santykiams. Tai ar abiem eiti iš karto, nors mes dar naujokai? Ne. Kiekvienam atskirai. Čia esmė, kad pirmiausia, reikia išsivalyti praeitį, nes didžioji dalis klientų, nu, pavyzdžiui, kai pakliūna į mano rankas, jie iš tikrųjų pakliūna truputį per vėlai, nors ten dar įmanoma daug ką padaryti, pataisyti, bet tada reikia labai daug ilgo, sunkaus ir varginančio darbo. Nes jau norėtųsi... jie jau vaikšto į kitus pasimatymus. Jo, tikrai apie trečdalis klientų atsiduria tada, kai jau yra trečias žmogus, reiškia meilės trikampis, kažkokia neištikimybė ir tik tada, na, jau kažkuriam nušvinta, kad ne, viskas, stop, mes einam, mes kažką darom, mes bandom keisti kažką mūsų santykiuose. Iš tikrųjų, tada yra truputį per vėlai, bet netgi tokių santykių apie pusę kartais pavyksta, nu, kartais, pusę pavyksta išgelbėti. Dabar su ta mintimi, o tai kada Ražauskai čia, vat, nu, iš tikrųjų reikia pradėti, tai dar kartą pradėti, reikia kuo anksčiau tuo geriau. Su savo traumom.
kada pradėti dviese kažkur vaikščioti ir konsultuotis, tada kai prasideda... Kai kalėdos dažniau negu seksas. Ne, jau čia too late. Turbūt. Jau too late. Aš dar dalykas suskaičiuosim. Aš sakyčiau tada, kai praeina pirmieji trys santykių etapai, reiškia įsimylėjimas, pripratimas ir jau ateina trūkumų matymas. Po trūkumų matymą eina sekantis etapas ginčiai ir konfliktai. Trūkumų matymas, kai tu švelniai pradedi matyti trūkumus, kad namie jis ryte, kai ateina ir maišosi arbatą, jis įsideda cukraus, o man ryte nu, migrena skauda galvą ir jis maišydamas tą cukrų su tuo šaukšteliu dar kad nervuoja. Aš jam jau 35 kartų sakiau, ar tu gali įsidėti cukriuką ir neliesdamas sienelių taip gražiai padaryti cukriuką? Tada jau reikia... Be garso. Bet čia abiems reikia jau nueiti. Bet čia jau tam, kuris atsako. Tu pradedi matyti smulkmenas, trūkumus. Paskui nueini į vonę ir tu matai, nu, pas jūs tą dantų pastą su aliumininė pakuotė, nu, su metalinė. Ir spaudžia nuo čia. Pasmaukti. Spaudžia nuo čia. Nu, reikia tik nuo čia. Aš jums sakiau, kad reikia turėti du vonios kambarius. Čia mes kalbėjom jau šitą laidą vieną kartą. Gerai. Ir kai yra du vonios kambariai, kiekvienas turi savo dantų pastą, kiekvienas turi savo rankšlostį, tą, kuris vienas kabino, kuris yra. Palauk, geriausia gyventi atskirti. Ir du megamuosius tada reikia turėti. Šiaip irgi geras sprendimas. Bija daugelį porų, kurį laiką turėti du megamuosius. Iš tikrųjų, kartais, ypač kai atsiranda vaikas ar naujagimis ir jeigu abu dirba atsakingus darbus, turėti bent vieną psichiškai sveiką namie, tai yra A, išsimiegojusi, visai yra palanku. Ypač, bet per keičiasi rotacija, kuris turi tas psichiškai sveikas. Ar vienas visada psichiškai sveikas, o kitas visada. Priklauso nuo poros, pirmiausia, na, kaip yra su kūdikiu, jis maitinamas, nemaitinamas, natūraliai. Jaučiu, kad jau moteris yra pavyksta, ta, kuri nemiega. Pavyksta nusitraukti jo. Nu, čia daug niuansų atsiranda, bet kuriuo atveju, jeigu mes suprantam, kad tai yra laikina ir kad santykių išsaugojimas yra svarbiau negu na, kažkoks įsitikinimas, kad jeigu kankintis, tai tą pačią naktį turim kankintis abu. Nu, kodėl? Galima logikos truputį. Nes, galima vyrui normaliai išsimiegoti. Arba moteriai. Na, aš turiu irgi tokių klientų. Nes, čia nesvarbu, kuris su kuriuo, bet esmė, kad na, dalintis tą įtampą stresą ir supras, kad pavyzdžiui, beje, daugelis šeimų, nu, daugelis porų statistiškai va, per pirmuosius metus nuo vaiko gimimo ir išsiskiria, jie patys rizikingiausi visame poros gyvenime, statistiškai. Ir kol namas stato, dar žinau, kad baisi statistika. Čia irgi baisi statistika, irgi didelių projektų, kur yra stresas, įtampa ir finansai darimas, nu, pavyzdžiui, namo pirkimas ar ten kokio vasarnamio renovacija ar statymas, bus vienas iš tų etapų, kuris duos iššūkio. Bet vaikai daugiau. Man tai labai užstrigo tas, kad reikia savo tą praeitį išsivalyti. Tai tu dar jau nori pasakyti, čia bus vieša konsultacija ir išpažintis. Mano dvi pirmos patirtis, kai aš buvau visai jaunutė, pirmi du kavalieriai mane išdavė su ženkliai vyresniom ir tai baigėsi santykiai. Sužinojau, kad aš esu mergina, bet turi kitą patyrusią moterį. Ja, abu vienodė. Pirmos dvi mano meilės. Ačiū jiems abiem, aš po to padariau jų dėka karjerą. Dėl to, kad aš sakiau kavalieriam, ne. Ir įsimylėjau televiziją ir dirbau daug. Bet tai tu nori pasakyti, kad, pavyzdžiui, dabar netgi jau praėjo daug metų, man visai būtų pravartu grįžti į tą pačią pradžią ir išsivalyti. Ten... Aha. Aš jiems, žinai, kaip pat keršėjau, jau aš jau išsivaliau. Jie mane visada mato. Jų žmonų aš esu mėgstamiausia televizijos laidų vedėja. Bet man ką padaryti su to reikia. Subtilus kerštas. Dabar padaugės norinčių į televiziją. Jeigu imti šitą temą rimtai, tai iš tikrųjų praeitų traumų paleidimas, atleidimas, atsiprašymas, viduje pradirbimas yra daugybė psichologinių technikų, pratimų, kaip vizualizuoti, atleisti, apsikabinti, atsiprašyti ir taip toliau. Tai sunku, tai sudėtinga, to nesinori daryti. Pasimato kūnė psichosomatika, ten darai pratimą ir klientai pasakoja, kaip jaučia, šyla, šala, galvos vaiksta, kas tik nori vyksta. Tai rodo, kad aha, pajudinom, paklibinom svarbę seną temą, pasirodo ten giliai pasąmoniai, trauma yra, ledas yra, kažkokie blokeliai yra. Ir visada juos nuėmus, juos ištirpdžius, dabartiniam santykiai su dabartiniu partneriu tampa lengviau. Ir dabartiniam darbe ir taip toliau. Kitaip sakant, tai duoda stiprią
tai duoda stiprią gerovę. Ir iškart tiesiai šviesiai sakau, nėra žmogaus tame tarpe, ten Ražauskas ar kažkas, be traumos, iš vaikystės, paauglystės arba pirmų santykių. Kažkur kažkas buvo. Vieniem labiau patyčios galbūt, kitiem labiau ten užstrigo vat, su pirmo meilėm kažkas, kitiem tėveliai ten gėrė mušę ar kažką darė. Ir čia vat, nu, į tą momentą reikia atkreipti dėmesį, kad Nu, taip jau niekaip netraumuoto žmogaus nėra. Svarbus, pavyzdžiui, aš galiu pasakyti, kas visiškai prieš dvi dienas. Aš važiavau ir aš dabar klausausi, kadangi mokinuosi italų kalbą ir klausausi itališkas dainas pastoviai, kad mano galvoje skambėtų tas. Ir staiga aš išgirstu vieną dainą, visiškai naują, ir aš klausausi ir aš nesuprantu, kas darosi. Tai nėra ta ypatinga muzika to stiliaus, kur man, sakykime, patiktų. Bet mane tie kabina stipriai emociškai ir būtent susiję vat, su Deividu, mane tiek stipriai kabina ir aš tik tai sėdžiu ir aš klausausi, aš galvoju, reikia išsiversti tekstą. Apie ką ta daina, nors aš nesuprantugi ten ir repuoja ir ten greit suvaro ir tokia lyrinė nata, aš išsiverčiu tekstą. Pagrindinė mintis, apie yra, dalį, apie pagrindinė mintis yra apie tai, kad Ir tai praeis. Ir tik tai aš jaučiu, kad visa tai iš tu, man sukilo. Tai žinokit, aš dabar už vakar, atrodo, va, tą dainą išgirdau. Visą dieną daug važinėjau. Tik kiekvieną kartą ją klausiau. Vėlai grįžau ten po darbų. Ją klausiau. Aš tiek bliovau, jūs neįsivaizduojat. Aš balsu staugiau. Ta prasme, šita daina man tokie vartai buvo kaip... Ir aš verkiu ir to pačiu metu net kaifuoju nuo to, kad va, ta prasme. O ta prasme, kad balos galima daryti, jo, per terapiją galima šitos, aš visokiausius būdus pritariu, kad tai yra, bet aš sėdžiu ir aš tik jaučiu, kad tiek daug išeina tų tokių dalykų, kur atrodo, per kur, atrodo kaip ir viskas gerai, kaip ir viskas tvarkoja, viskas yra normalu, balsu. Ir galvoju, nu gerai, praėjo porą dienų, užsidėsiu, ar dabar veikia, žinai. ir aš važiuoju į darbą, nebėra tiek laiko, žinai, kur, tipo, grįžau, žinai, tai ilgą atstumą važiau. O čia nebe tiek daug turiu laiko, bet taip klausausi. Ir jinai pas mane ant repyto užstatyta, ir aš klausausi vieną kartą, jinai praėjo. Ir taip, žinai, akis tik taip biškį sudrėko, taip trupučiuką, žinai, bet jau nebe taip kabina, žinai. Tada antrą kartą skamba ta daina, ir aš jaučiu taip. Jau vėl ten kažkokie trupiniai, žinai, lenda. Kažkokios man labai pažadino prisiminimus būtent to laikotarpio. Ir tiek, tuk, čia spaudžia, jau spaudžia ir prasiveržia. Tai aš ją naudoju kaip terapinį tokį dalyką. Ir išsiverkti, bet taip gerai išsiverkti. Nes, nu, čia vat, visai nesiniai buvo ta man prieš insultinę būklę. Sveikinam. Ir... Dėkoju, nes tai yra labai gera būsena, ta prasme, aišku, galima ir be poreikio patirti šitas būsenas, suprasti dalykus savo gyvenime, bet realiai tai buvo ir daktarai ginčiojas, ar tai yra sinusitas giliai, ten giliai kažkur kažkokie skysčiai kaupėsi, ar tai yra kraujagyslių dalykai. Ir su savo terapeutė teta healingo mokytoja, jinai sako, a tau sunku buvo tiesiog porą kartų normaliai išsibliauti. ir aš sakau, ir aš tada suprantu, kad aš realiai neverkiau. Aš neturiu kada, aš turiu namus statyti, aš turiu tą. Ir aš suprantu, kad tos ašaros, va ten viskas ir man ten sulindė. Ir kai aš paleidau gazą vat, prieš dvi dienas, aš galvoju, ačiū Dievui, tai viskas, aš sveikstu vadinasi. Reiškia, va čia prūkšt prasimušu ir viskas. Ir, o tai kiek laiko reikėjo, kol tas valymasis atsitiko? Nu tai aš sakau, dabar yra 2003 metai. 23. Žinai, mano kas skaičius, jau kas mane pažįsta, niekas tiek klausinėjo. Bet mes net nesutriko, mes irgi taip pasimėjome. Tai kiek to praėjo laiko, kol išsivalio? Man rimtai, nu man įdomu.
realiai, nu tai 3 metai. Mhm. 3 metai kažkur po 3 metų vat pramušo kamštį, supranti? Nes atrodo tikrai gerai, nebuvo laiko, žinai, kada ir sibliauti normaliai. Čia normalu, ne, kad po tiek laiko dar. Nu tai net ne iš karto, ne. Bet taip pat tas, kad gali po 10 būna. Žmonės nešiojasi ir gerai, kad pramušė, nes daugelis žmonių, kurie nešiojasi vat po 10-20 metų tą neapykantą pykti arba praradimo skausmą, arba išsiskyrimo, pavyzdžiui, kai miršta mylimasis ar vaikas, ir nepaleidžia, nedirba, neterapina ar ten neišmeldžia to skausmo, tai dažnai gali išvirsti ir lėtinės ligas ir tai būna įvairius sutrikimus. Ten irgi jau kažką daktarai įtarinėjo. Tai va labai gerai, kad prasidėjo išsiverkimas, dar jeigu prasidės kažkoks na, vat, vidinės kažkokios technikos, praktikos ar atleidimai, paleidimai, tai labai veikia ir tai reikalinga. Tiesiog Lietuvoje mes dar turim tokią biškį posovietinę kultūrą, kuris įsivaizdavimas, kad jeigu tu eini pas psichologą arba psichoterapeutą, tai tau kažkas blogai su galva, nu, toks nuo sovietinių likęs, kad ten eina tik nesveikiai žmonės. Bet mes vat kalbam apie tai, kad na, net pačioje pradžioje, kad tai turėtų daryti būtų partneriai. Pavyzdžiui, man atrodo, ar nėra taip, kad Lietuvoje na, visa vyrai na, tikrai stigmuotai žiūri į šitą praktiką. Vyrai labiau, taip, pas mane vyrų yra gerokai mažiau, nors aš pats vyras ir vyrui pas vyrą ateiti tarsi yra psichologiškai lengviau, bet vis tiek klientų yra daugiau moterų. Bet nebūtinai, jeigu su tėvu pasinieka, tai tiesi vyro neklausys. Ir čia dar no, vaikystė taip, iš tikrųjų labai žaidžia žmogaus santykiuose ir pasirinkimuose tiek partnerio, tiek konsultanto. Bet čia yra tiesa. Bet o ką daryti? Nu, tokia, įsivaizduokim, poroje jau yra ryškios problemos. Taip. Ką daryti? Na, tarkim, moteris yra na, iniciatyvi, jinai nori ieškoti sprendimo būdo, nori kreiptis į profesionalą. Vyras blokuoja, ne. Taip. Ką tada daryti? Žanro klasika. Taip pat, man atrodo, kad taip ir būtų. Tai dažniausiai ir taip, būna. Ir buvo. Taip ir buvo. Tai ką daryti? Taip ir buvo. Ar galima išsikviesti į namus? Čia iš tikrųjų labai sunkus klausimas, į jį yra keletas atsakymų, aišku, visada reikia žiūrėti pagal konkrečią situaciją ir konkrečius žmonės, pradžiai pabandyti pasikalbėti su tuo, tarkim, antra pusė, nu šituo atveju vyriškio, kad galbūt tai padėtų, galbūt tai mus išgėtų, nes kai kurie vyrai, jie yra ant tokios ribos, su jais taip, na, švelniai pakalbėjus, kartais juos per visokius, pavyzdžiui, kai kurie net juokauja specialistai, per barterį, per mainus galima atvilioti, nu, per romantinį barterį, čia ir visai kitai galima pabandyti atvilioti. Bet tai džiaugiu, patiems barteris. Aš galiu vieną romantinis barteris, aš norėsiu šitą pasakyti. Galiu vieną idėją. Dariu vieną greitą idėją, kaip specialistui, tikios mano psichiatras, tai buvo psichiatras, net ne psichologas, nesupyks atiduoti, kai buvo labai blogai paro ir buvo ta klasika. Kur tu sakai, aš už eiti, antrą pusę ne, tai jis taip gudriai sakė, pareit man namo ir pasakyti, kad dėl manęs, man yra labai blogai, ten depresija, gal tu gali nueiti. Mes netgi taip viliojom, įsivaizduojat, kokia yra sudėma tarp jį. Bet pavyzdžiui, man kaip mūsų, bet kažkaip priviliojot. Bet ką aš noriu pasakyti, man atrodo, kad žaisti galima. Nu, bet žiūrėk, žaisti galima. Bet man atrodo, kad mokiam priemonėm įvilioti žmogų. Taip, bet ar nėra taip? Aš jau ir galiu prieš tave atsisuks šitą prievartinės. Ne, prievartos nereikia. Dviejus, ta prasme, bet tai savotiškas irgi gudravimas. Tai nėra galų galia pagarba tam žmogui ir jo norams. Bet jis nežino, jis ten niekada nebuvo. Jeigu tu žmogu vėtiesi pirti, bet jis niekada nebuvo pirti, tiesiog girdėjo, kad ai, pirtis, aš nenoriu, negražu. Bet jis net neįsivaizduoja, kaip pirtis naudinga jo sveikatai, jo kardio. Tai čia viskas yra labai tiesa, bet aš, pavyzdžiui, kaip žmogus, kaip moteris, aš nenoriu eiti į romantinį barterį su mintimi, kad aš rytoj galbūt sugebėsiu jį kalbėti, nueiti, na, išgelbėti mūsų santykius, nes kodėl jis pats nedaro to? Aš kaip vyriausia pasakysiu, merginos, visos priemonės pateisinamos, jeigu iš širdies nori išsaugoti santykius. Aš irgi lygiai iš toje pačioje pozicijoje. Aš ir romantikis santyki ir suvaidinsiu, ką tik nori, ar įviliosiu, nes aš noriu prievartą. Tu mylimas niekada nebūsi. Bet čia galbūt ne prievartą, čia yra tokia. Na, čia mano mokytojai tai vaidina žaidimas iš meilės, ta prasme, tu galvoji, okei. Kokiu tik pavadinimu negali susigūti, kad save apgauti, kad turėti tą profesiją, kad išgelbėti santykių. Bet prasme, kiek tai suveikia? Apgavystės savi suveikia? Du žmonės turi laisva valia būti kartu. Ir jeigu vienas nenori,
Ne, kaip galima? Ne, jis nežino. Vyrai dažniausiai nežino. Jeigu nenori, tai pritarė. Mano dar jau tu... Ne, bet mes nesusikalbėjom. Tiesiog truputį kitaip veikia centrinė nervų sistema pas vyrus. Ir, nu, kad tu sakai, yra tikrai teisybė. Jeigu žmogus nenori ten jį versti, tai tu sudarysi tokį subtilų psichologinį smurtą ir jį užblokuosi visam gyvenimui. Bet dažnu atveju, ką aš pamatau su savo klientais, jie tiesiog nežino, ko jie nori, jie nenori būti, jie jau nusivylę santykiais, jie nenori būti aktyvistai, kurie eis, kažką darys, jie jau tokie, žodžiu, tingaus pudelio pozicijoje, bet jeigu juos truputį laiku ir teisingai paklibint, kartais tą pudelį galima nuvilioti ant su dešrele kažkur, ir paskui tas pudelis sakys, wow, man ten patinka ir taps, nu, tuo šuličiu. Ir kai baigėsi po 5 metų, tada sakys, nu, žiūrėk, ejom nepadėjote. Bet jeigu padėjo. Tai va, aš ką ir sakau, jeigu santykiai ypač ilgą laikį. Jeigu vieną kartą neužsinori ir, ta prasme, įsivaizduokit, yra blogai su santykiais. Abu du žmonės suaugę supranta, kad yra blogai, ne? Ir jeigu vienas sako, aš suprantu, kad mums blogai, bet aš nieko neįsiu, nedarysiu. Tai apie ką mes kalbam tada? Aš neįsiu, nedarysiu. Aš suprantu, kad yra blogai, bet aš su tavim nieko nedarysiu, supranti? Reiškia, aš turiu labai... Dažniausiai taip griežtai nenukenta. Dažniausiai sako, nenoriu, abejoju, aš nežinau, kaip dabar vidu jaučiuosi, nes... O kodėl tai būna? Dėl to, kad yra jau trečias objektas, ne? Apie 30% atvejų taip, kitus 70% atvejų būna dar neatsiradęs tas trečias objektas, bet pa žmogų, na, prasidėjusios, užsiaktyvinusios įvairios traumos, periodas, buitis susidėjusios. Psichologija visada yra multifaktorių, nu, kaip sakant, rezultatas. Labai retai būna, kad kažkas vyksta dėl vieno dalyko, dažniausiai dėl 10 arba 25, kurie susideda. Ir dažnai man tenka dirbti tokį Sherlocką Holmesą ir tuos visus išpainėti, nes su to atrandi vieną, galvo, ai, tai meilužė yra problema. Mes pašaunam tą meilužę ir matom, kad okei, okay, bet kažkai... Bet tą meilužę dėl kažko atsirado. Tai va, būtent. Ir ten tada išsidėlioja o ir vaikystės, ir paauglystės traumas, ir dar krūvo dalykė. Bet aš pažiūrėjau klaususiu ir netos, ir aš suprantu ją, ir man tikrai pačiai bet atrodo kartais, nu, jeigu jau yra ir ta trečias tas asmuo, ir va, nu, kaip galima vėl susigražinti, kaip galų galia pokalbio metu pašalinti tą trečią asmenį, maždaug su jumis mes kalbamės ir jūs įtikinat mus pašalinti trečią asmenį. Ne, įtikinimais aš neusimu, nes tada buvo smurtas ir tas kažkuris vienas pajunta, kad čia psichologas jį bando perlaukti. Aš tiesiog papasakoju statistiškai iš patirties. Žmonės mato, kad aš nemeluoju, kokie yra scenarijai, kaip paskui greitai tos naujos meilės baigėsi, kaip tie serotoninai, dopaminai praeina ir ką tu atsitrenki tas pačias problemas. Tai va, ką aš noriu jūsų paklausti konkrečių pavyzdžių iš jūsų praktikos. Na, va, pavyzdžiui, būtent, ką jūs papasakot, kaip jūs išgelbstat tą porą, man labai labai įdomu. Okei, suvaidinkim. Gerai, aš žodžiu, labai blogai, jis manęs nesiklauso, jis nenorėjo čia ateiti ir aš dabar pirmą kartą atėjau viena, bet aš leisiuosi į mainus romantinius rytoj ir gal... Neskubėkim taip iškart, nemokamai jam romantinių mainų duoti. Jis turi užsidirbti jos. Dabar grįžkim prie jūsų, nes man pirmiausia reikia išsiaiškinti, kas tame santykiai stringa, nes kiekvienoje šeimoje truputį unikalios problemas, nu ir tarkim, mes ten išsiaiškinam, kad jis ten, tarkim, negirdi, nesupranta tavo poreikių, negirdi todėl, kad pas jį santykis, na, nuo vaikystės su tėvu nulinis arba joks, o todėl, kad ten tėvas gėrė mušė jo mamą, jis labai mylėjo, nu, kažkokia tai istorija, ar ne, tarkim. Čia jau tokia, nu, paaišiam ryškia istorija, nu, tokia lengva atveja. Bet tai tada, atsiprašau, įsiterpsiu, tai tada moteris visą tą išgirdus pas gerai žmogų atėjus, jis jam išaiškina, kad jis yra vargšiukas, nes su tėvu ten neturėjo ne, ir tada jinai grįžta namo ir sako, nuo šiol aš tave suprantu. Tu esi pažeistas. Net aš žiauriai gerai pavadinioju. Pažeistas. Jeigu tai padarysiu, tai... Ir dabar su tavim aš galiu dar 10 metų temti, suprasdama, koks tu esi. Kvarškėtis. Ir aš priemu tave. Aš priemu tave ir trečią sužeistas paukštis. Aš tikrai arba iššokti pro balkoną, arba tikrai išeiti pas tą trečią. Priimkime ir trečią. Dar iš manęs aukštai ta prasme. Paimkim tą trečią kartu, jis turbūt irgi pažeis. Ne, dažniausiai jos dar neturi tos trečios, bet sako, davai suraskim tą trečią, nes tu toks vargšiukas, tai tau reikia... Ar jūs gyvatę suprantat iš kokių rimtų dalykų, jūs šaipotės? Aš tai sakau rimtai. Ta prasme, realiai rimtai.
Tai ką daryti, ne, jeigu tai. Išgirdau... Ne, tai štai, mes dabar įsienizuojam situaciją. Tai ar mes turime taip vat, visą šitą informaciją girdint taip, ką su ją daryti? Būtent. Taip, čia yra jo problema. Tai aš sakau, čia, ką daryti dabar? Ką daryti? Aš tą suprantu. Okay. Jisai su savo tėvu nenori pradirbinėti. Jisai tų priežasčių giluminių ne, neiškapstys ir nieko nedarys. Ką man daryti? Taip. Nes jisai net, kaip jį užkrėst, grubiai sakant. Taip. Nu, kaip jam perduot virusą? Ar bet ko, ar yra iš viso? Aš dabar ko aš užsijau, aš užsijau jį keisti, jo realiai visą išvedinti. Ne, nereikia jo keisti. Sako įmanoma, kas dar jau sakė. Atsakymas yra jo. Kitoks. Jeigu mes pradedam jį keisti, garantuotos skirybos taip, net. Taip, va būtent. Taip, keičiam tik save. Mes taip. Tų problemų tokių gilių neturim, bet kiekvienas, kaip kalbėjom, turim kažkokių kitų, gal mažesnių. Tai su savim dirbti. Aha, ir kiekvienas mes turim veidrodinius neuronus. Ir kai mes einam, konsultuojamės, darom pratimus, ten kvepuojam, stovim ant galvos ir visa kita. Nu, ten sportuojam ir taip toliau, reiškia aktyvinam, keliam savo savivertę ir taip toliau. Kas vyksta? Pas kiekvieną žmogų viduje yra veidrodiniai neuronai. Ir kito žmogaus, jeigu jis nejaučia subtilaus psichologinio smurto, jeigu mes nesėdėm ir negalvojam, kad tas volačias pasikeis, žodžiu, ir nekišam jam ten literatūros, patarimų ir santykių su tėveliu gerinimo metodikų, tada jis su laiku gali, pats to nesuvokdamas, kaltais tai užtrunka ilgai, tiesiog jo, grubiai sakant, nu, ne visai teisingai sakau, bet žodžiu, jo genetika nubeždžioniauja tavo asmeninį tobulėjimą. Ir jam atrodo, kad jis pats sugalvojo ir paskui visą gyvenimą sakys, kad jis pats sugalvojo, jam kyla viduj toks, gal čia man knygą paskaityti, ar čia nueit kažkur ir panašiai. Ir vat aš tokių magiškų porų, kurias va taip perdirbau. Jeigu turi daug laiko, jeigu yra daug laiko laukti. Čia gan svarbus nes momentas. Gali užtrukti. Jo, ilgiausias. Gali šito gali stalo brasą savo ir neužtekti. Gali dviejų brasų reikėti. Nes kaip galima užkrėsti, ne, pasamoniniai. Jo, suprantu, kad pasamoniniai. Nes jeigu mes, va, labai gerai netą parodė, parodė iš tikrųjų, kaip nereikia daryti, jeigu mes grįžtam ir sakom, mielasis, tu dabar esi traumuotas, dabar aš čia su tavim... Ne šitoji, bet aš tau pranešau. Aš tau perdusiu informaciją ir tu pasikeisi. Kaip tu sakai, Asta, išbandyk viską, ne? Bet reik laiko turėti, žinai, tai vat va čia ir yra. Tiesa. Kad ir motivacijos. Turi suprasti, kad aš dabar tikrai labai pasvarstau, kad, bet labai faina, kad mes kalbam apie tai. Ir aš galvoju, kas, koks žmogus... Kaip aš norėčiau jaustis šalia to žmogaus? Kas tai galėtų būti per žmogus? Ne kartais ateina tokias mintis. Mes su Aisčiu Mickevičium sėdėjom ir galvojom, reikėtų nu, kažkaip nustatyti, kas tai galėtų būti nu, profesija, bent jau kažkas. Ne. Neradom nei vienos profesijos, kas galėtų būti. Taip, arba pilotas, arba tolimųjų reisų pilotas galėtų būti. Okay. Tai irgi gali būti. Bet iš esmės, aš galvoju, kad va dabar, kai mes kalbam apie tai, kad pabandykim tartažinai, taip ir taip, tai aš galvoju, kad tu žmonės va ta laisva valia gyvendami kartu, būdami kartu, tame džiaugsme ir tame, ta prasme, patyrime kartu vienas kitą lydėdami, palaikydami ir atskirai būdami kartu, realizuodavimėsi kartu, gali būti visiškai skirtingose sferose ir tuos dalykus jausdami, kad jie yra būtent laisva valia ir kai tu gali kalbėti ir kai tu jau nebegali ir pradedi gudrauti ir tie visi lakstamai už nugaros, akilai ten stebėjimai, visokie, nu, tik tai save stiprindamas, aš įsivaizduoju, galima surasti kažkokį tai... Vienas iš būdų, ta prasme, savivertės kelimas ir atradimas to atviro dialogo ar pokalbio yra pats geriausias kelias ir čia ideali pora, bet ką rodo tyrimai, bet kurioj poroj, jeigu paimsim juos iki mirties, anksčiau ir vėliau ateis tas trumpas laikas, kuris gali trukti metus ir o kartais 5 ar 7, kai jie nesikalbės, kai vienas gudraus, neatviraus. Ir tada pas mus atsistoja tas klausimas, ar mes viską išdraskom, ar mes traumuojam vaikus, prarandam savo ten dalį investicijų, viso kito geriausius metus, emocijas, atsiminimus ir taip toliau, ar mes pabandom kažką dėl to padaryti, kartais netgi truputį pažaisdami meilę ar kažką. Kad tik, nu čia kaip su ligoniu, ta prasme, kai vat pas kokį nors gerą specialistą patenka žmogus turintis, pavyzdžiui, priklausomybę, taip. Ar ne?
kažkokią stiprią priklausomybę. Tu turi labai atsargiai su juo dirbti, nes kai kurių asmenybių tipam iš karto nukirtus visiškai pilnai ten alkoholį, narkotikus ar kažką ir nedavus jam jokio naujo įkvėpimo, jokio naujo gero hobio, su juo nepadarius rimto psichologinio darbo, tu žmogui tik dar didesnę žalą padarysi, nes jis tikrai atkris, paskui dar daugiau vartos. Kitaip sakant, tai yra subtilu, nes kame problema? Aš sutinku, kad idealų santykiai turi taip atrodyti. Abu yra atviri, abu šnekasi, abu jaučiasi laisvitam santykiai, abu jaučiasi galintis viens kitą praturtinti, auginti ir abu yra augančios savivertės. Bet nebūna idealių. Bet anksčiau ar vėliau jie atsitrenksi kažką. Aš šitą suprantu ir dėl to labai noriu pasidalinti šitą mintim. Kartais aš kai taip pasakau ir to pasidalinu, va to... Po skirybų supratsiu vieną tokį dalyką. Apskritai apie gyvenimą kartu, ane? Yra, pavyzdžiui, svečias. Ir pas tave atvažiuoja į namus svečias. Uh-huh. Trim dienom. Uh-huh. Nesvarbu, toksim, vyras, moteris, nesvarbu. Aš priimu svečią, ane? Atvažiuoja Darius. Taip. Pavalgyti kažko... Labai faina, pirmą dieną, vakarienė, ta. Antrą dieną jau jauskas ir, nu, taip, svau, gal valgyti, jau pats iš šaldytuvo pasimsi, ne, trečią dieną jau taip visai džiugu, kad jau to išvažiuos, kaip dar padarau vakarienę atsisveikinimu, žinai, nes, nu, fainai visai, kad baidau viskas, nu, ir čiau. No, ir taip, kaip čia susantykis. Ir žiūrėkite, paralelė. Dabar susantykis. Mm. Kuo skiriasi ta žmogus, su kuriuo tu tiesiog užmėsgi romantinį santykį, tiesiog tai trunka šiek tiek ilgiau visi etapai. Bet etapai, nu, tai. Ne, tai gali būti viena ta diena vadinasi metai, ten trys, kitas etapas ta ir... Ir va šitas momentas, ta prasme, aš neidealizuoju, aš tik norėčiau, kad tai būtų. Ir, aš irgi. Ir tą turėdama omeny, ta prasme, norėdama, kad tai būtų, aš vis tiek sutikdama gyventi su kažkuo, aš turiu sąmoningai suprasti, kad šitie visi etapai ateis, ta antra diena, ta trečia simbolinė diena. Ir kad aš turiu matyti tą svečią ir kad jau spręsdama, ar aš noriu su to žmogum gyventi vienam name, vienoj patalpoj, dalintis būtim, ar aš noriu tą svečią užsilaikyti? Ir ar aš noriu būti svečias jam? Nes aš lygiai taip pat į jo erdvę įeinu. Ir kai mes dviese gyvenam ilgesnį laiką, vienas kitam būdami svečiais, tais vadinamais, ane, Nu, aš tai nenoriu būti jam tas trečia diena. Nu, tai gerai, nu, pažiūrėk. Nu, aš jau šoksiu kadryliu, kad aš jam trečia diena nežiūrėjau. Darius pas mane sako, žinai, net aš pabūsiu du metus kokius, žinai, vietoj trijų dienų, ne? Studijuotą. Tai bet normalu, kad atsiras kažkokia būtis, aš tada sakysiu, Dariau, žiūrėk, tas koinės tu gali dėti ten, žinai, nu, sudėti ten. Ir aš du metus, nu, gerbsiu tavo tą šitą. Dėl to, kad mes tiesiog nusprendėm, kad jo, aš sutinku, kad tu liksi čia nais. Man visai fainai yra. Pusę metų, va, žiūrėk, mes čia tu tą darai, čia tą aš darau. Tą. Tai čia tokia... iš to turiu labai išplaukinti klausimą. Ar tu turi klausimą? Ne. Kokius svarbiausius dalykus reikia apsitarti? Va, keturis turi Marija, tai kokius svarbiausius dalykus reikia apsitarti? Priimti toks, koks jis yra, ką apsigyvendamas. Bet jeigu šita, man labai patiko šita paralelė dėl to, kad ten yra iš tikrųjų realybė, gyvenimas ir žmonės, kai jie pripranta prie vienas kito, jie, nu, galbūt praranda interesą tenais, nežinau, rodyti tik tai geriausią savo pusę, atsiranda ta prasme. Nu, tai krenta hormonai po kažkiek laiko. Tai va, tai pradeda tas pas visus. Bet va tada gal, nu, ką daryti? Kažkaip tai, nu, vis tiek tu turi... O tai mano klausimą jau neleis atsakyti. Jo, čia abu labai geri klausimai dabar, kur tai mačiau. Čia, tai abu čia panašiu. Rinktis, reikia iš abu daru, nu, iš tikrųjų, daru. Tai ką sako, vat, ši tyrimų komandos, kurios stebi besiskiriančias šeimas ir tos, kurios nesiskiria, čia iš Jungtinių Amerikos valstijų pareina, tokių tyrimų nemažai, tai labai svarbu, kad va, ką tu į netą pasakėjai, mes ateitume atviri, suprantantis, ką darom, tai vadinasi sąmoningumas, jo pagal tyrimus mažai žmonių turi, todėl sąmoningą partnerį sutikti yra retenybė. Dažniausiai mes kažkaip spontaniškai, iš aistros, taip panai, per giliai neapmastydami. Žodžiu, tampam tai svečiais atsitiktinai. Taip, atsitiktinai. Jau gyvenu. Taip, be rimto pasirinkimo. Ką patarė vat, mokslininkai, tai į tavo pozicijai,
ok, sutikau žmogų ir ten jie sudaro šimtus klausimų, kuriuos turi aptarti, kad tau nukristų rožiniai akiniai. Kaip dažnai lankysim tavo tėvus? O kiek tu vaikų nuo? Tu žmogų eini į antrą pasimatymą, tu aptarinėjai. Įsivaizduokim taip, jeigu mes būsim šeima. Vat kaip dažnai lankysim ten? O kaip valdysim šeimos finansus? O ką darysim su buitim? Ir ten jie yra surinkę va, dažniausias vietas, kur paskui stringa, susipyksta ir dėl ko skiriasi. Nes kai yra įsimylėjimas arba bent nestiprus kažkoks jausmelis vidinis, mums tie visi buitiniai užsimiršta, nukrenta, mes tų pasimatymuose nešnekam, nes mums atrodo, aš jaučiu tą žmogą. Aš su juo taip esu ryšyje. Ir jis tikrai, ir mums tada vidinė apgaulė, kad jisai masto kaip aš, jisai jaučia kaip aš. Aš noriu žinoti jo vertybės, bet jeigu... Tada labai gerai. Sveiki. Kokios jūsų vertybės? Tikėjimo klausimai labai aišku. Nesirenkit iki pusės ir kokios jūsų vertybės. Ir kaip tu tvarka visą namų prestizeką. Nes tai paskui išskiria. Pagal tyrimus tai išskiria. Ir esmė, kai tu apkalbi, tai nedingsti jūsų skirtumai, bet tau nukrenta lūkesčiai. Tu tada supranti, kad jis truputį skirtingas. Mes čia turėsim reikalų. Ir kai tie reikalai paskui pasibaigus įsimylėjimui ateina, tu tada mažiau viens kitą kapoji, nes tavo psichika turi mažiau užkeltą lūkesčio kartelę. O lūkesčiai labai dažnai išskiria. Ir va, šiaip nes, va, ne, labai svarbu yra nesijausti apgautam. Todėl reikia įrašinėti, žinokit, tą pokalbį. Nes pradžioj, kol tos rožinės dienos ir paklausiu jo, kaip čia bus su tuo, kaip čia bus su tuo, tai yra viena, ką jisai kalba. Paskui tai keisis. Esmė yra abiem numušti tuos rožinius sakinius truputį, kad suprastumėt, kad nesutikot savo antros puselės, nes jos neegzistuoja. Sutikai žmogų, prie kurio tau yra trauka, bet jis turi skirtumų. Bet gal jis neturbūt visiškai vienodas, nes niekas man su savim gyventi. Tai nereikia su ta prasme... Jeigu aš galiu pateikti tik 5 klausimus. O kur čia tas limitas? Kas čia limitas? Nu pavyzdžiui, nu ta prasme, nu 100. Gerai. Nu gerai, Dariau, aš neturiu tų Amerikos mokslininkų išrastų anketų, ar ne? Ir negazdinsiu aš atėjusio lietuvių. Gerai, bet tau labai svarbu, aš tikėjimo klausimas, tikrai. Taip ir buvo, pavyzdžiui, mes susipažinom su draugu būtent diskusijoje apie tikėjimą. Taip ir atsitiko. Tai ką reikia svarbiausia aptarti? Tai svarbiausia reikia, gerai, nu tai kiek sakėjai, 5 turim klausimus. Nu pavyzdžiui, nu kiek okay, bandom sudėti 5. Tai vieną tu įvardinai, tai yra vertybės, jos čia yra labai svarbu. Tai aš turiu galvoj, va, dvasinės vertybės, nu žmogus ateistas, neutralus, ar tikintis, kuo tikintis, nes tai svarbus. Poroje, kai praeis visi įsimylėjimai, tie dalykai išlys. Toliau svarbu aptarti finansinius klausimus, reiškia, kaip mes maldysim finansus, kiek tu uždirbi, kiek aš šiai dienai, aišku, tai tie dalykai keisės, jeigu tie uždarbiai viskas. Bet kaip tu norėtum juos valdyti, ar kartu, ar atskirai, kiek kurio indėlis, ar turėsim atskirą sąskaitas, kaip kas, nes paskui vėliau finansai gali tapti irgi dideliais kirviais, jeigu tai aptari ir matai, kad yra skirtingos nuomonės, jau gerai, jau tau krenta lūkesčiai, tu supranti, aha, jis biškin kitaip mato, aš biškin kitaip, good, good, reiškia, mes nešiau netokie balandžiai, tai ok, tikėjimas, finansai, tada giminės tėvai. Rimtai? Kokį? Taip, labai dažnai išskiria. Kaip dažnai lankysim tavo mano tėvus, kiek laiko leisim, jeigu turėsim vaikų, kiek vaikai pas kurį kada bus laiko, mamos, tetos, dėdės, tetos, kaip dažnai balius, kiek būsim, gersim, negersim, kiek gersim. Nu čia darinysiu, kam tokius dalykus aptarti, nes jie paskui, nu... Bet santykiai su šeima iš tikrųjų yra labai labai svarbus. Labai svarbus su giminė, todėl trečias dedam giminė, ar ne? Jeigu nenorėjom, pavyzdžiui. Taip, nenorim, nes o aš tačiau labai noriu. Ir tada ką? Tada kur save matom po 10 metų, kokioj šaly gyvenančių, kokius daiktus turinčių, kokių tu nori namų, kur. Taip, miestai, šalis, namai, ir prie viso to susiveda į tą patį klausimą, kur leisim vaikus, nes vaikų mokyklos, vaikų darželiai, kokia bus šalis, kokia bus aplinka, patikėkit manim, kiek problemų pridaro, jeigu to neprasvarstyti iš anksto. Aišku, jūs paskui galite buvo apsigalvoti, vieną dieną norėsis į Tenerife, kitą dieną Lietuvoje dar kažkur, bet kai jau iš anksto būsit pamatę, kad truputį yra nesutapimų, tai jau gerai. Ok, ką dar dedam į 5 tada klausimą? Į 5 klausimą dedam, nu pavyzdžiui, labai dažnai vėliau tai paaiškėja, aišku, sunku su tuo kažką padaryti, seksualinį suderinamą. Nu, ir jau sakyti, darysim į romantiką. Aš jau, ne, bet tikrai, klausimas, tai iš tikrųjų. Jis iš tikrųjų dažnai išskiria ir jis svarbus, tiesa, su juo labai sunku kažką padaryti, nes... Ko aš darysiu, ko aš tau niekada nedarysiu? Galima ir šitus aptarti, nors tai laikui bėgant gali keistis. Gali keistis. Gali keistis, bet labai svarbu yra tas va toks.
kas man yra komfortas. Aha. Kiek man yra ta komforto zona. Pavyzdžiui, aš turiu daugybę klienčių, kuriam komforto zona yra mylėtis du kartus per mėnesį. Jos tada jaučiasi gerai. O jos, o jos vyrui komforto zona yra mylėtis du kartus per dieną. Ir va čia supranti tuos aptarti, ieškoti. O kaip mes ieškosim vidurio? Nes negalim nei vieno, nei kito pusę nueiti šimtą procentų. Čia ganėtinai ekstremalų skirtumai buvo. Čia ganėtinai, man reikia pateikti kažką. Kaip mes atrasim tą aukso ir kaip mes atrasim aukso viduriuką po vaikų, kas dar keisis hormonai, keisis mūsų... Tai iš viso tada į 3 mėnesius vieną kartą. Ne, bet iš tikrųjų, šitie dalykai irgi su laiku keičiasi. Žmogus ir bręsta, taip turi, jeigu mes kalbam apie tai, kad jeigu mes kalbam apie ilgalaikius santykius ir jeigu jie tikrai trunka daug metų, Tai tikrai, ir... Dinamika keisis. Bet mums svarbu tas pradinis šokas va, tuose aptarimuose, kad suvokti, o va, netgi mes čia truputį turim skirtumą ir aptarti labai yra gerai, o kaip buvo praeituose santykius. Nes daugelis šiuolaikinių porų jau turėjo prieš tai ilgalaikį santykį. Tu jau gyvenai su kažkuo. Kaip nefaina girdėti apie tai, kaip buvo. Kodėl būtina? Bet tai yra būtina, nes tu supranti, kad okay, jis nėra idealus, kažkas jau jį paliko arba jis paliko ir mane kažkas paliko, mes ne šventieji. Tai labai padeda tokiam bendram supratimui. Okay, o tai praeitoj poroj buvo seksualinis suderinamumas, kai praėjo daugiau negu metai. Reiškia, kai truputį hormonai čiučiut atvieso. Ar buvo pas jūs? Nu jo, mes kartais jis kažką pasipykdavom. Okay, reiškia, ir čia patema išlys, geriau jau ją iš anksto pradėkim diskutuoti. Pasirašom sutartį. Ačiū. Kiekvieną dieną, bent po vieną kartą. Sutarčių gal nereikia. Bet kad laiks nuo laiko, reiškia, ką specialistai sakytų, kas porą mėnesių ar kas ketvirtį ar kas pusmetį, kad pakeliam tą klausimą, apdiskutuojam. Ineta, ką tu iškėlėjai, sąmoningumas turi abu... Ar keičiasi kažkas pas mane, ar keičiasi pas tave, kur mes dabar abu Tai atnaujinam tą pokalbį, kitaip dar. Atnaujinam tą pokalbį. Tai. Ir visus tos klausimus laiks nuo laiko pasižiūrim. Nes tada su tokiu svečiu labai malonu yra būti. Su svečiu. Su tokiu svečiu. Įsigyventi iki mirties. Tai va, aš girdau, reiškia, vertybės. Svarbu. Ir atnaujinimas mūsų to. Taip. Vertybės dvasinis pasaulis, pinigai, šeima, iš kurios aš kilau. Giminė. Tada ateitis. Ateitis po 10 metų, kaip jie matom. Ir romantika LT. Tu turėjai 4 klausimus. Ačiū, Dariau, atsakėjai mano. Bet tai aš jau čia vidurytų klausimų, tai man sabės yra irgi atrodė, bet kas yra, nes mes kalbam vis kaip yra krizėje jau, kaip spręsti krizę, kaip gydyti jau ligą. Nu, tai čia tu su mumis susidėjai. O kaip išvengti tos krizės? Subtiliai. Ne, bet tikrai, vat aš sėčiau per vidurį arčiausiai, kaip sakant, aš noriu paklausti, žinai, kokia profilaktika yra? Gal vat mes kažkur, tai gal mes galime pabandyti, bet lygiai taip pat, kaip dabar kalbam, kad tuos pačius klausimus reikia iš naujo išsikelti. Gal tai vienas iš profilaktikos. Būdų, nes jeigu mes vėl pasikalbam apie, grinai, bet sąrašą dalykų, kurie mums yra svarbus, mes vėl jos aptarim ir gal tu kažkur jau nebeteisingai jautiesi kažkur ant momente, kad komunikacija yra faktas, tai taip, bet taip kas dar, ar kviesti vienas kitai pasimatymus, būtinai, karts nuo karto, būtinai, na, kokie yra tie tokie kurstytojai, kad, kad nepakliūti jau tą laiką, kai jau tu atsibodai vienas. Nuliūdinsiu, vis tiek pakliūsit, netgi viską kurstant, tiesiog pakliuvimas bus trumpesnis ir išėjimas greitesnis. Tai čia nuostabu, bet neturėti santykių atšalimo, mano nuomonė ir iš darbinės patirties ir mano dėstytojų nuomonė ta pati neįmanoma. Turi gyventi tokio iliuzijoje, kad va radau tą, su kuriuo niekada nebus konfliktų. Svečias niekada negali neatsibosti. Jo, ir kad svečias kažkuriuo metu, vat, kaip tu teisingai pasakai, kad jis neatsibos, taip nebūna. Sorry, kad taip sakau, bet visus nūdino. Ne dėl to, kad yra kažkoks blogumas, o dėl to, kad natūraliai mes esam iš prigimties vieni gimę ir turim savo norus po, pavyzdžiui, net kaip faina būna kartais, ir mes tokie vyras išvažiuoja, ir bet vis tiek apie tą profilaktiką įdomu. Ne, bet man irgi nuotrasi nuo to, kad... Tai žiūrėkit, visi atsitrenksim į kažkokį ten... Žodžiu, žiema bus Lietuvoje visada. Bet jeigu tu nusipirksi striukę, turėsi gerą šildymą. Norėčiau. Mašinoje tavo puikiai veiks irgi šildytuvas ir tavo ten... Gyvenime šildančių aliejų turėsi ir ten su propoliu įsitepsi, viskas bus gerai. O,
užmatė darys. Toj vietoj pauzė. Jisai užvalgos, jau nebus geresnės progos. Ačiū, Dariau. Jo, mes turim draugus. Tai yra Palangoje esanti parduotuvė, kuri taip ir vadinasi Grožio simfonija. Ir ten yra nuo namų apylokos daiktų nerealių iki grožio dalykų. Tai šį kartą mes turime su propoliu visas priemonės. Sako, kad vaikam valantys tėvai dantis gaila, kai aš auginau mano jau dabar didelį, tau aktualu dar turi mažą frėją, su propoliu šitą dantų pastą iš vis negenda dantis, turbūt aktualu ir suaugusiam. Čia yra papildai su propoliu, kitaip tariant, čia viskas natūralu, beje tai yra prancūziška, nors bičių produktai yra labai lietuviška, tai čia ir bitės pavaduotos. Čia yra įvairiausių su propoliu esančių maisto papildų, netgi vaikam specialus. Ką aš labai noriu. Ką, žinokit, aš degu. Dariu, neviską, žinokit. Aš matau. Aš žinokit, degu, taip kaip tu santykiais. Čia iš tokių. Nu, santykiai man irgi labai labai aktualu, nes aš turiu hobį, tai yra žmonės. Pagreitinti mane. Tai aš galiu labai greitai kalbėti, čia yra lūpų balzamas su propoliu. Vienu žodžiu, dar čia yra papildų. Ir visko čia yra, ir tai yra labai labai natūralu, ir žinau, kad labai sektantiškai nuskambės, bet na, jeigu negenda dantis, vieno dantų pastos ir nuo šitų papildų daraisi visas labai labai sveikas. Tai tikrai gali nes bičių produktai žinomi jau tūkstantmečiai. Tai jie yra antiseptikai ir taip toliau. Tai kur sakote dabar? Tai Palanga priešais bažnyčia. Vytauto gatvėj. Matai, kas kaip žino gatvės? Aš kur bažnyčia stovi? Tai ten yra ir dar, ai tiesa, yra toksai pilingiukas. Odai irgi su propoliu. Ir mes išduosime pasakų, mes dabar visai prieš filmavimą visos trys subėgom į tualetą. Ir visos pasišveitėm savo rankas. Pažiūrėkit, dar jau kokios švelnios rankos. Jos švelnės. Taip pat, tai labai jinai daugiau šveitė. Ir jinai nesportuoja šalį. Arba čia tiesiog žiedas didesnis. Just kidding. O šitas santykio ekspertas turi puikų humoro jausmą. Tai ačiū Dariau, kad užvedei. Žiedai yra viena iš sušildymo formų. Galima propoliu, galima žiedais sušildyti. Ačiū, kad užvedei ant propolio temos. Tikrai labai ačiū. O dabar, aš sorry, kad pertraukiau, bet propolis buvo paminėtas būtent atsakant į klausimą, kokia profilaktika. Ne santykių propolis. Ne, tai iš tikrųjų, tik kalbam. Realiai, kalbėjom, kad į pasimatymus kviesti, kad kalbėtis. Čia vadinamasis, taip vadinama, kai kurie mano mokytojai tai vadina, yra keli dalykai. Vienas dalykas tai vadinamasis subtilus seksas. Subtilus seksas tai reiškia, kad palai... Nedaryti taip, ar ne? Ne. Nieko bendra apie lovą ir nieko bendra apie pozą. Subtilus seksas tai yra dėmesys viens kitam, palaikymo žodžiai, reguliarūs kasdieniai komplimentai, bet jeigu tavo pasimatymai, masažai, palaikymas per žmogaus tikslų ir vizijų žinojimą ir na, sėkimą tos informacijos, domėjimasis viens kito veikla, viens kito darbų, kažkiek, nereikia ten fanatiškai, bet taip, žinoti, domėtis, ką tas žmogus veikia, ką jis daro, kaip jiems sekasi jo projektai ir taip toliau. Ir dėmesio rodymas per mažas dovanėlės ir paslaugėlės. Na, visas meilės kalbas reikia naudoti. Aišku, kai tu išsiriškini, kurios labiausiai veikia tą žmogų, tada jas prioritizuoti ir labiau naudoti. Tai čia vienas dalykas, tas vat, subtilus. Kitas dalykas, ką santykiuose būtinai reikia daryti, tai taip, vat, laiks nuo laiko viens nuo kito pailsėti savo ratuose. Moterį reikia turėti moterų ratelį, vyrų ratelį, kuriame jie va, ten kartu praleidžia laiko, pažaidžia tinklinį, kažką kartu nuveikia ir panašiai. Kodėl? Nes viens nuo kito pailsėti yra labai sveika. Tai irgi yra santykių vaistai. Neapleisk mūsų Marija. Neapleisk mūsų Saineta. Būk su mumis. Nes tai sveika. Nes tai yra psichoterapija. Tai ir turėti savo vyro ar moterų ratelį, kuriame išsikalbi, išsibendrauji, išlieji savo širdį ir tave išklauso, bet tai turi būti ratas, kur nu, neišeina informacija, kur palaikom viens kitą, kur suprantam, kur paremiam viens kitą. Tada tai yra pati efektyviausia psichoterapija. Draugai lenkia bet kokius psichoterapeutus, jeigu ten vyksta gilus išsikalbėjimas vienas su kitu. Toliau, ką mums būtinai reikia daryti santykiuose, jeigu norim tą greičiau praeiti tą šalčio periodą, ar ne,
Tai neužmiršti, kad kai mum vidui blogai, dviejų dalykų – sporto ir gamtos. Reguliarus sportas, jisai keičia šiek tiek ir mūsų centrinės nervų sistemos būklę, kaip jinai veikia, kaip jinai dirba. Nes esmė tokia, mūsų psichika yra kaip, kaip mobilaus telefono baterija. Jeigu jinai išsikrovus, jeigu mes turim tik 5-10%, mus bet kokie smulkus dalykai per tą šaltą, nu, kai tas svečias ilgai gyvena, ten tų kojinių ir visko prisikaups ir nu, tu turėsi ten ką jam pasakyti po 20 metų. Reikia sveikatos sutvarkyti viską, tai tada reikia sportuoti, kad būtum stiprus ir tas kojas taip energiją didelės. Ne, ne, kad būtum stiprus, sveikas, nes tada centrinė nervų sistema mažiau reaguoja, taip. Ramiau reaguoja, tu pasakai tada pastabas, vis tiek pasakai, bet tu matydamas tas nešvarias kojines, pasakai ramiau, labiau atsipalaidavęs, pats mažiau įsitempęs, tada per tavo veidrodinius ir per tavo kūno kalbą mažiau užgauna kitą žmogų, tada rečiau jisai užsiputoja ir jūs nueinat į kvailą konfliktą dėl nieko žymiai rečiau. Ir tai padeda greičiau praeiti tą šalto žiemos periodą. Tai vat stiprinam centrinę nervų sistemą per reguliarų sportą, toliau, ką jau senai Japonai įrodė, kasdienis pabuvimas gamtoje minimum pusvalandį, o geriau virš pusvalandžio, geriausias buvimas per ėjimą, reiškia vaikštom parke, žalioj ramioj gatvėj, pamiškėj, paupy, nu, Lietuvoje be problemų, sėda į mašiną, 10 minučių tu esi bet kur gamtoje. Nu, Vilniaus centre gyveni, 5 minutos tu esi Vingio parke ar kažkur ir bent pusvalandį pasivaikštai. Nes žmonių genetikai, nu, tai yra mirtinai būtina, jeigu mes nejudame. O čia aš viena pasivaikštau, ar mes kartu pasivaikštom? Ne, ne, nebūtinai kartu, galima vienam, galima su audio knygom, su šuniu, galima bėgioti. Bet pabūt gamtoje. Jo, tavo nervų sistemai, kasdienis pabuvimas gamtoje. Bet aš čia ne viena turiu viskuom tom užsimti, turi ir partneris irgi užsimti, ir savo sveikatą, kaip ir kada, pabuvimo gamtoje. Kaip kada, kai jis, nes kitas blogumas ar tas pats žiemos šaltis, kiekvienam gali ateiti skirtingų periodų. Ir jeigu jam kažkuriuo metu bus stipri depresija, jis blogai jausis, jisai bus ten kažkokioj psichologiniai dobėjai, jam gali tuo metu nu, neužtekti energijos ten eiti lauką ar panašiai, tu gali tapti to kelrodės žvaigždė, kuri pradės ten sportuoti kažką daryti, o po metų, kai jam truputį palengvės, jam kils natūralią idėją ir jam atrodys, kad jis pats sugalvojo, kad gal man čia reik pabėgioti. Pradės bėgioti, pradės geriau jaustis, rečiau pyktis ir panašiai. Na, vien bėgiojimą neužteks ir gamtos. Dar dienos režimas yra labai svarbu, kad kuo anksčiau į lovą, kuo anksčiau kengtis, kuo anksčiau į lovą, kuo anksčiau kengtis. Tai irgi krauna mūsų bateriją, ne iš karto, ne pirmą mėnesį, kūnas yra inertiška, su sportu, su gamta, su viskuo. Per savaitę ar per mėnesį mes nepajusim rezultatų, bet per 2-3-4 jau pradėsim jaust, kad kažkaip rečiau pykstamės. Mano mokytai taip sako, tu privers klientus bėgioti, nu, sportuoti, privers juos būti reguliariai gamtoj, kažkiek laikytis dienos režimo dar ant nakties nepersivalgyti, pusė jų psichologinių problemų šeimos, nu čia jokais, tai sako man dėmesį, su dalim klientų man tai pavyksta, mes net nepradedam dirbti su santykiais, nes jie tingi kažką ten atleidinėti, kalbėtis, bet jie tiesiog pradeda rečiau pyktis. Bet iš viso, kad ritmas sutapto bejų žmonių, pavyzdžiui, šitas dalykas yra labai svarbus, dėl to, kad, nu, tarkim, nes gali profesiniai skirtumai išskirti tai, kad vienas žmogus, tarkim, pavyzdžiui, dirba vakarais, o kitas rytais. Ir tada gaunasi taip, kad mes esam pavargę skirtingų metų. Ir mes planavimas. Nesusitinkam. Planavimas. Turim susiplanuoti kažkokius vat, laisvalaikius, pasiimti išeiginės, susiplanuoti tą nedidelį laiką savaitėje, kai mes abu galim būti kartu, abu galim pailsėti, abu galim leisti kokybišką laiką kartu. Nu, visą planavimas apskritai santykiuose yra mega svarbus. Man labai patinka, aš esu girdėjęs tokią teoriją, kuri mane, aš tikrųjų taip įsiklausiau, labai trumpas momentas, bet visą įsiklausiau ir taip galvoju, nu, kad visada gyvenime, kad tik nepamiršiu to. Bet jeigu yra kažkas tai vat krizas, kur ten statai namus, ar ten kažkas, kas išsunkė abu žmonės, kad tada sustotum ir pagalvotum, ar tu esi prieš tą žmogų, ar tu esi už tą žmogų. Ir ta prasme, kad tu priimtum tą poziciją, kad, ta prasme, kad tu esi už tą porą, o ne prieš tą partnerį, dėl to, kad jis bjauriai elgiasi, jis tavęs nesiklauso, jisai nepalaiko ir taip toliau. Ir tau atrodo, kad tu jau tampi, nu, tarsi priešiai, tu kovoji priešiai, tu nori kažkaip įrodyti, kad jis neteisus. O tu sustok ir pagalvok, tu bendrai esi iš principo, už mus kaip porą. Ar tu esi prieš tą žmogų, nes jis, nu, nefainas, negės. Ne ta sienų spalva. Na, po to, kai esi tokie, kas svarbiau, žinai. Dėl durų rankenų, dėl to, ką, o iš esmės nori būti su juo ar ne. Aš labai dabar, kad kol nepamiršau, noriu pasakyti labai svarbią informaciją. Jeigu dovanų čekio neužteks romantikoje, tai yra labai gera žinia, nes nuolaida dabar su kodu nusirenka.
mūsų laidos žiūrovą. Specialiai. Ir tai reiškia ir tau bus. Tai 20% nuolaidą su kodu nusirenk. Jeigu pamirši, parašyk, aš priminsiu. Visas spalį. Visas spalį. Visas spalį. Tai išnaudokit, išnaudokit. Ateimės, nusirenk. Visiems ir pardavėjo. Nusirengė. Su kodu nusirenk. Nu jo, reikia paminėti, kad kodas, nes gali netaip suprasti. Kodas nusirengė. Tai ką, dar šitų profilaktinių priemonių, ar jau čia visos esminės? Aš manau, kad dabar aš labai netikėtų išgirdau, nes aš įsivaizduoju, atėjo žmogus pas Darių Ražauską tvarkyti santykių, jisai sako, pabūk miške, pavaikščiok arba pabėgiok, eik laiku miegoti, laiku keltis ir aš taip tikiu, aš esu dar išbandžiusi, ta, vieną pavyzdžiui, vieną, tiksliai tuo pačiu metu keltis, miegoti, kuo anksčiau, kaip tu sakai, ir pavyzdžiui, tiksliai tuo pačiu metu valgyti. Pusę gyvenimo problemų susprendžia. Dar jeigu pusė paskui problemų. Truputį literatūros, truputį kažkokių knygų kelią. Ir nepamirštam kalbėtis. Kokių nepamirštam kalbėtis. Nesigaus. Na, žiemos laikotarpiu kalbėtis nesigaus. Bus kiekvienoje poroje laikas, kai, nu, ką nori daryti, kalbos nesigauna. Tada dažniausiai nebijoti įtraukti trečią, pavyzdžiui, mediumą ar psichologą. Arba psichiatrą, gal jau čia ekstra atveju, bet tarkim psichoterapeutą. Nes kartais žmogus, kuris iš šalies, kuris nešališkas ir kuris neprikaupęs 20 metų tų viens kito ten kojinių ir žaidimų, jisai gali šiek tiek abu paglostyti, nuraminti, parodyti, kaip pas kitus būna blogai ir panašiai. Ta blogiau, tada apsidžiaugia. Ir įkvėpti, parodinamas konkrečias galbūt technikas ir knygas, ką jie gali pasibandyti, nes galbūt jis pagal patirtį mato, kas vat būtent tai porai pagal jų psichotipus ir charakterius, truputį juos, na truputį, pajudintų ir ta žiema greičiau praeitų. Jinai vis tiek niekada, vat, nes klientai kartais galvo, yra magiškas patarimas arba yra kažkokia magiška technika, kur savaitė ir viskas. Ne, nėra, sorry. Santykiai pats sunkiausias dalykas žiūrint pagal greičius, yra žymiai lengviau numesti ten 20-30 kg sporto salėje, negu pakeisti vat, savo santykių įpročius. Nes sporto salė plus ten mityba, miego režimas, ir jeigu tu metus durim tai padirbėsi, tu garantuotai turėsi rezultatą. Bet su santykiais kartais reikia metų dviejų, kartais trijų, keturių sunkaus, sistemingo darbo. O aš dabar čia vis juokauju, tai apie bažnyčią, apie seksą, bet dabar tikrai turiu labai rimtą, bet subtilų klausimą, man jis subtilus atrodo, žiūrėk, bet jeigu taip ilgai, o taip ir būna, tikrai ilgai tos žiemos, tos krizės užtrunka, ar ne? Būna. Tai čia yra normalu, kad visų tuo metu nėra ir intimaus gyvenimo poroj. Kaip sprendžia poros? Jeigu visai nėra, tai tikrai nėra gerai, nes tai gali išbalansuoti. Seksas yra labai subtilus dalykas, kaip su kuo čia palyginus. Kai jo yra per daug ir per dažnai, na, pavyzdžiui, kiekvieną dieną jie ten kaip įsimylėjėliai ir taip metai iš metų, jie labai psichologiškai viens kitą išsekina. Žodžiu, per daug sekso. Seksas kaip ne, vaistai. Ne, bet aš visai ne to klausiu. Nu, ta prasme, jūs suprantėjau, jeigu... Jau kai atvėso. Jau stipri, tarkim, ilga žiema. Ilga žiema. Ir visai nėra vytinių santykių. Ir manau, kad daugeliui porų tada labai sutrinka. Sutrinka. Sutrinka ir būna sunku ir... Tokiu atveju nėra vieno lengvo atsakymo, o kaip atstatyti arba ką daryti, nes pavyzdžiui, jeigu kažkuris vienas jausis prievartaujamas, tai yra labai blogai. Tragedija. Tai yra labai blogai psichikai, tai to nepatartina daryti, bet tai jeigu abu tokie jau atšalio, tai... bet jeigu jie dar truputį kalbasi, jie gali pabandyti susėsti. Jie gali pabandyti susėsti ir pabandyti pakalbėti apie tai, pabandyti pasigilinti, gal jiems pavyks. Ar trečią žmogų įtraukti, na, reiškia, kažkokį konsultantą, kuris jiems padės išsikalbėti, nes reikia įtraukti, ne, tai nelabai, svingeriai nelabai padeda. Bet išsikalbėjimas kartais kažkokių traumų gali truputį atšiltinti jausmą viens į kitą ir gali, na, pavykti. Ačiū. Aš manau, kad daugeliui porų to aktualu ir taip pat čia tokia draudžiama tema, bet, na, ne, čia nėra draudžiamas. Tai yra pakankamai svarbi tema, tiesiog sunkiai balansuojama. Darbas su seksualiniais santykiais yra be galo sunkus, nes hiper retai būna, kad pas abu būtų absoliučiai identiškas poreikis lytiniams santykiams. Tai būna taip retai, kad nu, vat, abu norėtų tuo pačiu metu tiek pat, tai būna... Aš nekalbu, kai įsimylėjimas, tada ten dažniausiai ne, tai čia mes kalbame pilnas suderinamumas. Brandžios kaip jūs derat seksualiai? O pas mus viskas labai gerai. O kiek jūs laiko? Užsukit po pusę metų. Užsukit po 5-7 metų. Po metų ir tada pasimatys tikras suderinamumas.
Man tai atrodo, kad labai svarbu yra tai, kad, nu, kad tikrai, iš tavęs nuskambėjo net statistiškai, kad net ir tikrai labai sudėtingais atvejais statistiškai yra įmanoma. Tai. Iš principo rasti tą sprendimą ir išgelbėti tą kažkokį... Kartais kartą. Tu nerandi, atsiprašau, kad iššokau, nerandi sprendimą, bet tu kartais tiesiog pražemoji tą žiemą biškį aplėdyjęs toks ir paskui žiūri net labai stipriai nieko nedarant, pradeda atšilti. Aišku, čia tas atvejis, kurio ne vienam klientui nepatariu, nu, tipo, sėdėk ir nieko nedaryk ir valgo, gal pagerės, nes gali ir visai nepagerėti, o dar labiau pablogė. Aš visada už proaktyvų tą tokį. Gerai, tai žiūrėkim, tiek jau mokslas yra praleidęs milijardus valandų tyrinėdamas tos dalykus, yra visokių triukų, yra visokių galimybių, nu, ką galim pabandyti. Nu, nesuveiks, nu, dieve mano. Tada tu rame sąžinė įsiskirsi ir žinosi, kad bandžiau ir tą, ir konsultavus, ir skaitę, ir pratimus darė. Tada tau bus mažesnės projekcijos ir skausmas į kitą partnerį, kai su juo bus problemos. Nes jeigu įsiskiri nieko nepadaręs, tada tai problema. Ir būsimuose santykiuose, ir čia yra labai svarbu. Būsimuose santykiuose. Taip, ir dar vienas dalykas, ką aš prisiminiau, pavyzdžiui, jeigu čia mes kalbam apie vieną tą žiemą dideliai perspektyvų santykių metų ten... Bet mesgi žinom, kad mes moteris turim kiekvieną mėnesį po žiemos etapą. Su šito nėra problemų. Tiesiog labai faina prisimenu, duodavau tokį raktinį žodį, kad ta prasme, kai nu, yra nevaisingos dienos ir jisai man neaktualu šiaip kaip pateliai. Gerai, pasakyta. Tada duodavau tą. Su tavim tai nesusiję, ta prasme, bet prieš tai būdavo, bet žinau, kad tai yra nesusiję. Bet čia gerai. Taip. Ta mikro žiemelė irgi galima perspėti. Taigi, nes iš karto čia gamta šiau dėl šitų mikro žiemelių. Kai tu žinai, kad tai vyksta. Nes aš, pavyzdžiui, dabar, nežinau, kiek jau metų, tikrai ne vienus ir ne dviejus metus seku šitą kalendorinę šitos dalykus. Ir kiekvieną kartą jau... Jautrumas toks biškelis, žinai, toks jau frazė kažkas kyla, kažkas jau atrodo, čia yra jau tikrai egzistenciniai prasėdų dalykai. Ir o po to pažiūrėti kalendorių sėmų. Aišku. Ritmoje egzistencinės. Bet grinai, va tie, jo, moteris mes banguojam, tai kartais jis tai yra bet vyra, kad tai visiškai su juo nesusiję. Nu, vyras turėtų su laiku tai susekti, kad yra kažkokie... Aš žinau, vyra, kuris pat žymėjosi tas dienas, tam, kad jisai suprastų, kad su... Aš irgi turiu, ir tai... Nu, aš jau visiškai normalu jaučiu, kaip sakant. Ačiū labai, Darim. Aha, jo, aš tai irgi sugirtu, nes turbūt svarbu ir laiku pareiti, kad būtų geri santykiai, ar ne? Ačiū Brasa už šią erdvę šiam salonui, kur labai labai daug įvairiausių dalykų, kurie labai praktiškai, o dar kitaip funkcionaliai gali atlikti savo pareigas namuose. Aš jau nekartą minėjau, kad nečiukšlių dėžė iš šito salono mano namuose. Aš labai mėgstu funkcionalius daiktus. Ačiū verkių gėlių turgui. Ačiū... Dar jau žmonai palaužinti. Taip. Jo, gėlės būtinai išeinant išrenkam puokštę žmonių. Ir ačiū Palangoje esančiai Grožio simfonijai už tai, kad su mumis draugauja. Ir ačiū dar, aišku, Romantika LT už dovanas. Bet labiausiai ačiū Dariau tau, kad radai laiko, nes labiau labiausiai. Ačiū tau, kad radai laiko. Iš tikrųjų visada ne tik malonu, bet labai naudinga buvo skirti kalbėti. Ačiū jums, kad pakvietėte. Žmonai, linkėjimai. Linkėjimai. Ačiū visiems. Trampam pam. Einam rinkti gėlių. Labai nuostabu žmonės. Fainai, labai ačiū.